Taigi, laiškas Filipiečiams, pirmas skyrius, pirma, antra eilutis. Paulius ir Timotiejus, Jėzaus Kristaus tarnai, visiems šventiesiems Kristuje Jėzuje, gyvenantiems Filipose kartu su viskupais ir diakonais. Malonė jums ir ramybė nuo mūsų Dievo Tėvo ir Viešpaties Jėzaus Kristaus. Tai buvo Dievo žodis. Amen. Trumpai pasimelskime, dangiškas įstėvė, atverk savo žodį, kalbėk mums per savo šventąjį raštą, atverk rašto gelmę, atverk mums savo pažinimą, Dieve, kad mes pažintumėm tave ir suvoktumėm tavo paslaptį, įsitvirtintumėm malonę, į kurią mes esame pašaukti Jėzuje Kristuje. Prašom to, pasitikėdami juo ir jo darbu ir visi sakome, amen. Prisėskim. Brangieji, trumpas skaitinys, bet tai Dievo žodis ir kiekvienas Dievo žodis yra lygiai brangus ir vertingas. Ilgesnis skaitinys, brangus ir vertingas, trumpesnis skaitinys, brangus ir vertingas. Esmė tame, kad mes širdyje suprastumėm Dievo žodį ir kad Dievas mums atvertų savo pažinimą. Kurį laiką mes, manau, kad iki gegužės pirmos dienos gilinsimės į laišką Filipiečiams ir skaitysime jį po truputėlį, nuostabus švento rašto tekstas, įspūdingas liudimas, šviesus laiškas. Paulius rašė jį kalėdamas, netikėtinas dalykas, aplinkybės jo gyvenimo buvo sunkios. Tiksliai nėra žinoma, kuris jo įkalinimas, nes bent tris kartus mes žinome, kad Paulius kalėjo. Jisai du metus praleido kalėjime praleido Cezarėjoje. Paskui buvo įkalintas Efeze ir Romoje. Romoje bent du kartus buvo įkalintas. Tai mes tiksliai nežinom, yra argumentai, kurie kalba apie vieną, antrą, trečią įkalinimą. Nežinau, ar tai esminis klausimas, galbūt gilinantis, labai gilinantis istorinis detalės, tai ir esminiai svarbu. Paulius parašo keturis laiškus, būdamas kalėjime. Tai būtent šį laišką Filipiečiams, taip pat laišką Filemonui parašo, būdamas įkalintas, laišką Efeziečiam ir laišką Kolosiečiam, tai vadinami Pauliaus kalėjimo laiškai. Netikėtinas liudimas, paskui mes apie tai pakalbėsim, kitus sekmadienius, kad iš ties mes galim surakinti žmogų, bet Evangelijos negalim surakinti, nes Dievo žodis yra nesurakinamas. Aplinkybės mūsų gyvenime, mūsų įsupratimų ir įsivaizdavimų gali būti mums labai nepalankios, bet nebūtinai tai reiškia, kad Dievas to negali panaudoti atvirkščiai. Dievas gali tas nepalankės aplinkybės naudoti savo garbį ir savo šlovį, kaip ir Pauliaus gyvenime. Šitam laiške nėra dominuojančios temos. Paulius dėkoja už filipiečių. Man labai reikės išmokti sakyti filipiečių, bet ne filipiniečių, nes čia skirtingi dalykai. Bet filipiečių finansinė parama, nes Paulius buvo įkalintas, negalėjo dirbti, negalėjo būti kažkokiai bendruomeniai, dėl to jam reikėjo išlaikymo. Tos įkalinimo formos Romoje buvo skirtingos, dėl to jis dėkoja filipiečiam už tai, kad jie prisimenė jį ir paremė jo tarnystę. Lygiai taip pat jisai kalba apie vienybės svarbą, brolystės svarbą bažnyčioje ir taip pat oponuodamas kai kuriems neteisingiems švento rašto interpretavimams apie tai, kas yra tobulumas, jis sako, broliai sesė, žiūrėkit į mane, žiūrim į Kristų ir žiūrėkit į mane, kaip reikia gyventi, kas yra krikščioniško gyvenimo pavyzdys. Bet gerai, mes eikim nuo pradžios ir pasižiūrėkim šiandien, mano galva, labai svarbų dalyką, pasižiūrėkime į tai, kad mes tikime malonės evangeliją. Šiandien mes apie tai kalbėsim, didžiąją dalį pamokslą skirsiu tam ir paskui dar keletą minčių pakalbėsim apie bendruomenės tarpusavio sąveiką. Pačioje bendruomeniai. Paulius rašo antroji eilutė, žiūrėkim. Aš viliuosi, kad šiandien nebus sunku pasimesti, kurią eilutę skaitom, nes tik dvi yra. Taigi tai pirma ir antra. Tai antroji eilutė sako, malonė jums ir ramybė nuo mūsų Dievo ir Tėvo Viešpaties Jėzaus, ir Viešpaties Jėzaus Kristaus. Taigi žiūrėkim, brangiai, malonė yra visa ko pradžia. Visa ko pradžia. Krikščionybėje malonė yra pradžia. Ne tik laiško, kurį mes dabar skaitome, bet lygiai taip pat ir krikščioniško kelio pradžia. Malonė, ne kažkas kita.
ne darbai, ne pastangos, ne rezultatai, ne mūsų pasikeitę gyvenimai, bet malonė, kuri ateina į mūsų gyvenimą. Šituo dalyku krikščionybė iš esmės skiriasi nuo visų kitų religijų. Iš esmės skiriasi. Nes jinai skelbia malonės žinę. Jokia religija neskelbia malonės žinios. Mūsų kūniškoji prigimtis automatiškai nustatyta taip, kad mes norime pelnytis palankumą, pelnytis atstatyti kažką padarytą žalą. Vaikas sudaužė kažką namuose, iš kartais nori kažką tvarkyti, galvoja, iššluosiu vazą, paslėpsiu duženas kažkur šiukšlių dėžėje dugne, arba net pats išnešiu šiukšlės. Ir tokiu būdu tarsi atstatysiu tai, ko netekė tėvai. Mes norime sutvarkyti patys ir tik tada ateiti pas tėvus, ateiti pas Dievą ir sakyti, viskas cool, viskas gerai, bet tai neįmanoma. Visos religijos kalba apie tai, kad dirbk, stenkis, daryk, dėk pastangas ir tada žmonės priims tave ir galbūt tikėtina, gali būti, jeigu laikysis visų taisyklių ir būsi labai pažangus, Dievas priims galiausiai ir tave. Tokia savotiška. Ir visi sutarė, kad religijos yra savotiška socializacijos ir gero elgesio mokykla. Jeigu, tarkim, visuomenė nėra visiškai nusiteikusi prieš religiją, prieš dievybę, bet kokioj formui, tai sako, o tai gerai, nes tai padeda žmonėms, ypatingai tiems, kurie ten labai sunkiai patys susitvarko, sutvarkyti savo gyvenimą, kad jis nebirėtų visas pusės. Bet ir žiūrėkit, geriausiai, mūsų kultūrai geriausiai tai atspindi, man atrodo, Kalėdų senelis. Nu, jisai iš principo iš viso ne kalėdų, jis turėtų būti kažkoks Dėdmarozas, nu, iš tų senų laikų, nes iš principo jisai kalba visiškai priešingą žinę, negu kalėdų žinę, negu krikščionybės žinę. Nes kalėdų senelio evangelija sako, kabutėse evangelija sako tokį daiktą, būk geras vaikas, stenkis ir tada tu gausi dovanų. Skaičiau tokį anekdotą. Tėvai pasižiūrėjo sąskaitą, kurią gavo iš kalėdų senelio ir pasikvietė vaikus, sako, šiais metais nebūkit tokie geri kaip pernai. Taigi, žiūrėkit, dalykas toks, aš stengiuosi, būnu geras ir jeigu būnu labai geras, gaunu daug dovanų, daug apdovanojimo, jeigu būnu nelabai geras, gaunu nedaug dovanų, nedaug apdovanojimo, paskui vaikai supranta tokį dalyką, kad nepriklausomai kaip aš stengiuosi, nesistengiau, aš tiek gaunu daug dovanų ir daug apdovanojimo. Atranda kitą koreliaciją, kuri nėra su mano elgesiu susijusi, bet su tėvų pajamu. Ir tada gaunasi kažkoks disonansas. Iš kitos pusės, žiūrėkim, labai tiksliai atspindi tą mūsų religinę sąmonę, Kalėdų senelio iliustraciją, kad mes galvojam taip, aš stengiuosi, aš darau pastangas ir jeigu aš pasistengsiu, jeigu aš padarysiu kažką, tada kas bus? Dievas mane apdovanos. Dievas man duos tam tikrų privilegijų. Ir tai yra giliai mumyse įsėta, giliai mumyse įausta. Ir mes tikimės, kad aš darysiu gerą ir tada Dievas apsaugos mane nuo ligų, apsaugos mano šeimą, apsaugos mane mano biznį, mano sveikatą, mano turtą, kurį aš turiu ir taip toliau. Ir žiūrėkit, kokios reakcijos įvyksta mumyse, kai mes taip mastom, tikim tuo Kalėdų seneliu, ir staiga neįvyksta pagal mūsų scenarijų. Mes tarytum darom gerą ir negaunam apdovanojimo. Kalėdų vakarą senelis kalėdų nepakviečia mūsų. Mes tikimės apdovanojimo, bet apdovanojimo nebūna. Ir mes supykstam, mes nervinamės, nes tai nėra gyvenimo tikrovė. Tai nėra kelias, kuriuo Dievas nori išgelbėti žmonės. Taip, iš principo mes galim būti išgelbėti, jeigu laikysimės 10 Dievo įsakymų. Problema tame, kad mes negalim net pirmojo laikytis ir sulauždami pirmąjį, iš principo mes paneigėm visus kitus, mes sulaužom visą įstatymą. Mes nepajėgus būti geri, kad Kalėdų senelis arba Dievas gyvenimo pabaigoje arba metų pabaigoje mus priimtų sakytų, viskas, tu nusipelnėjai. Tiesiog tai neįmanoma. Patiems geriausiams, tai, ką subrandino žmonija, tiems, kurie buvo geriausi iš geriausių, kuriems mes neprilygstam, jiems nepavyko. Lygiai taip pat ir mums. Visi nusidėjo ir stokoja Dievo garbė, sako Dievo žodis. Dėl to šis kelias mums netinka, tai nėra evangelija, tai nėra būdas, kaip Dievas nori išgelbėti, tik tai malonė gali išgelbėti. Nes jeigu mes tikimės, kad užsitarnausim tos, iš principo mes tada galvojam, aš apsimesiu, aš prisimesiu, aš,
aš galvoju, kad aš darau gerą, aš įsivaizduoju, kad darau gerą. Kaip kiek daug žmonių daro blogą, įsivaizduodami, kad jie daro gerą ir net nesusivokia, kad jie daro blogą. Jie galvoja, kad daro gerą savo vaikam, nusileisdami, nedisciplinuodami jų. Arba tėvai neprisimdami atsakomybės už savo vaikus. Jie galvoja, kad daro gerą. Nes jie vadovauja savo patirtim, savo ribotų suvokimu, kažkomis traumomis, ribotų kažkokius gyvenimo suvokimu. Ir galvoja, kad daro gerą, bet žiūri šalies, o kaip jie nesupranta, kad jie daro žalą. Realiai jie žaloja, jie realiai eina neteisingu keliu. Kaip mums pamatyti save? Mums neįmanoma savęs pamatyti. Mums dar lengviau išvelgti kituose, bet pamatyti savi darančias, darant klaidas savi apgaulę, mums faktiškai yra neįmanoma. Ir Evangelija sako, ne, tokiu būdu mes neišsigelbėsim. Jeigu mes einam šituo keliu, mes galim pakeisti savo elgesį, mes galim apsimes nuolankiais, bet visą laiką išsprūs iš mūsų tam tikri dalykai. Mes būsim nuolankus, bet labai piksim ant kitų žmonių, kurie netokie nuolankus, kurie nepripažįsta mūsų nuolankumu. Viduje mes liksim seni žmonės. Viduje mes būsim egoistai, savanaudžiai, mūsų mūsų senas aš būsim tam asmenybės centre ir karaliausiam. Mes būsim mūsų visatos centras, o visa kita aptarnautis personalas. Bažnyčia ten visi, ten tie visi, kiti dalykai ir Dievas tame tarpe, kurie aptarnauja man, mano tikslam, mano ego ir mano siekiui. Taigi, evangelija, malonės evangelija iš esmės prieštarauja šitam mąstymo būdui, mąstymo modelį, kuris jaustas į mūsų prigimtį, kuris yra kiekvienoj religijoje, krikščionybė oponuoja. Jis skelbia, kad mes esam tokioj būsenoj, tokio beviltiškoj būsenoj, kad niekaip negalim patys savo padėti. Ir čia to lygu dvivietė baidarė nuplaukti į mėnulį. Tai fainai, gerai moralinės pastangos, viskas tvarkoj, bet į mėnulį niekaip. O man pavyko? Man pavyko. Tikrai. Žiūrėkit, jūs sakote, negalim. Aš buvau du kartus nuplaukęs. Tikrai? Tai neįmanoma. Tai neįmanoma. Arba tu nesupranti klausimo esmės gylio ir nepažįsti savęs, jeigu sakai, kad aš galiu padaryti save gerą ir Dievui galiu gyventi primtiną gyvenimą. Tu kažko nesupranti, tikrovės, savęs nepažįsti, bet tai yra neįmanoma. Ir malonės evangelija skelbė, kad Jėzus Kristus mirė ant kryžiaus už mus. Malonės evangelija sako, ei, žmonės, pamaldus žmonės ir visiškai Dievo nebijantys žmonės, piktai gyvenantys žmonės, klausykit, štai jums žinia, jums neįmanoma gyventi teisiai, bet vienas žmogus gyveno teisiai. Vienas žmogus nuskrido į mėnulį ir grįžo atgal. Ir dabar jums pelnė visiems išganimą. Vienas žmogus nugyveno teisų gyvenimą, mirė ant kryžiaus kaip nusidėlis, vietoj tavęs ir manęs. Ir dabar kiekvienas, kas atgailauja ir išpažįsta Kristų ir pradeda sekti paskui jį, jam būna atleidžiama visos nuodėmės. Būna amnesti. Amžina amnesti. Jam būna atleidžiama, jis būna priimamas, jis būna perkeičiamas ir jam suteikiamas amžinasis gyvenimas. Čia gerą pavyzdį pateikė britų pamokslininkas Lloydas Jonesas, jis sako tokį dalyką. Tu sako, tu grįžti namo ir savo namuose arba prie namų atrandi draugą, patikimą bičiulį, kuris sako, o pas save buvo ties paštininkas arba kurjeris, jis gyveno tuo metu, kai, nu, vadinkim, dar tokių kurjerių, kur pas mus pyp nebūna, prieš 100 metų. Ir sako, jisai sako tau, aš apmokėjau sąskaitą, kurią atnešė kurjeris. Ir tu gali, sako, reaguoti keliais būdais, gali nekreipti dėmesio į tą dalyką. Bet jeigu tu padarus žmogus, tu paklausi greičiausiai klausimą, o kokia net sąskaita buvo. Ir viena tavo reakcija bus, jeigu ta sąskaita buvo €20. Nu, tiesiog kažkai žinutė ir tau reikia apmokėti už tą žinutę, arba ten kažkokie tais dalykėlis siunteisi. Bet kitas dalykas bus, jeigu tai buvo 10 metų skola mokesčių inspekcijai plus bauda ir delspinigiai už tai. Nežinau, kokia tai galėtų būti suma, 50, 60 ar 120 000 eurų. Ir jis sakytų, aš apmokėjau tai. Priklausomai nuo sumos, atitinkama bus ir tavo reakcija į tai, ką draugas tavo padarė tau. Evangelija sako, kad Jėzus Kristus atidavė viską,
sumokėjo beprotiškai didelę kainą. Ir padengė pačią didžiausią skolą, kurią tu turėjai gyvenime. Ir mums kaip krikščionims labai svarbu suvokti šitą žinią. Mąstyti apie tai. Kodėl mes silpni krikščionys esam? Kodėl mums nuobodu kalbėti apie kryžių? Kodėl mūsų neįkvėpia kalbant apie kryžių? Dėl to, kad mes nematom tos žinios. Mūsų akis. Mes žiūrim, bet nematom jos uždengtos. Bet iš ties, jeigu mes suvoksim, kokią kainą Dievas sumokėjo už mus, kokią kainą Kristus paukojo už mūsų išgelbėjimą, tai perkeis mūsų gyvenimą, tai iš esmės transformuos visą mūsų gyvenimą. Nes tai turi mus iš esmės giluminiai sukrėsti. Nes jis padarė viską dėl mūsų. Keturi dalykai, kuriuos malonė atveria mūsų gyvenime. Tai pirmas dalykas, kad malonė gelbsti. Daugybė rašto vietų yra šventajame rašte, kai kalbama, kad mes buvome mirę nuodėmiai, bet per Kristų per tikėjimą malonės jėgą mes esame atgyvinti. Mes negalim patys savęs išgelbėti, neįmanoma mums to padaryti. Savo jėgomis mes negalim išsigelbėti. Pirmiausia, malonė ateina ir duoda mums gyvenimą. Nepelnytai, uždyka. Ne dėl mūsų nuopelnų, bet dėl to, ką Kristus padarė ant kryžiaus. Ir tai neįtikėtinas dalykas. Įdomus daiktas, kad malonės žinia labai sunku priimti padoriems žmonėms. Labai sunku priimti žmonėms, kurie kažką gyvenime pasiekė, nes juos tai žaidžia malonė žinia. Kas aš to kažkoks, kad man reikia kažkieno malonės? Aš galiu sutvarkyti viską pats. Aš sėkmingas šeimoj, aš sėkmingas versle, aš sėkmingas moksluose, aš gerai darau karjerą, kam čia man reikia kažkas malonės? Bet tie žmonės, kurie gyvenime patyrė griuvimus, kurie yra priklausomi, kuriems gyvenime nesisekė, kurių startas gyvenimo buvo žemas, sunkus, kurie patyrė traumų, sunkumų, kurie žino, kad yra sugriuvusio gyvenimo dalyviai, jiems yra lengviau priimti evangeliją. Priimti malonę, priimti išgelbėjimą. Nes jie žino, kad gyvenimas nėra taip jau visai mūsų rankose. Nes aš kažką dariau, kažkur stengiuosi, kažkas nepavyko. Bet štai atėjo kažkas tvirto. Kažkas ištiesė ranką iš anapus. Ir mane gelbsti. Ir tie žmonės su džiugsmu apkabina šitą dalyką. Apkabina išgelbėjimą. Ir džiaugiasi malonę. Kitas dalykas, kad malonė perkeičia mus, malonė gydo mus, gal malonė pašventina mus, malonė mus priima, malonė daro didžiulę transformaciją mūsų vidui, malonė žinia. Žiūrėkim, be atpirkėjo, be malonės atnešėjo mūsų gyvenimą, be jo pažinimo mes negalim atrasti patys savęs. Aš taip giliai įsitikinęs tuo esu. Net jei turėsim sėkmingą karjerą, gyvenimą, šeimą, verslą ar bet kokį dalyką, kuo mes galim didžiuoti, sakysim, čia mano sėkmė, štai aš esu kietas. Vis tiek kažkur savo asmenybės esminiai daly mes liksim neišsipildę, kažko nepasiekę, nepasitenkinę. Esminė gyvenimo dėlionės dalis, esminė, kuri viską sujungia, jos tiesiog nebus. Ir vis kažkur reikės ieškoti, vis ieškoti reikės kažkokio, kaip Biblija sako, šaltinio, šulinio, vandens, kažkokios prasmės, kažkokių dalykų. Ir niekas nepatenkins. Mados, šio pasaulio mados, kultūrai duos pasiūlymus, tu išvargsi ir tu niekada netrasi to dalyko. Ir tai yra tik tai pats Dievas, pati Evangelija, esminė gyvenimo dalis, Kristus. Ir tik tai, kai ją atrandam, kai mes priimam tą malonę, kai mes priimam Dievą, kai mes priimam jo atleidimą, kai mes prašom jo atleidimo, malonė ateina į mūsų gyvenimą, pradeda mus gydyti, keisti ir mums suteikia naują tapatybę. Be jokių mūsų nuopelnų, be jokių mūsų pasiekimų, už Kristaus nuopelnus ir už jo darbus. Ir žiūrėkim, pirmoji lūtė, kaip sako, Paulius sako, rašo, Paulius ir Timotiejus, Jėzaus Kristaus tarnai visiems šventiesiems Kristuje Jėzuje. Taigi, Evangelija atneša naują tapatybę, šventieji. Ir jeigu jūs esate tokie žmonės kaip aš, iš tokios pat aplinkos kaip aš, šventieji tai ir baisiausias, ko galėtų būti tapatybė. Nuobodžios, tokio viduramžiškos kultūros, kurie
taip nuobodžiai žiūri, kad atsiverti knygą ir tu galvo, o, bus kaip nuobodu, nes jam nuobodu ten stovėtam paveikslę, kol jį piešia. Gali būti, kad piešia ten rūbus visus aplinką ir veidą pabaigoje piešia. Kodėl taip darydavo juos? Nes atrodo, kad jie stovi susikaupę, palaimingi ir paskui, o, kaip, kai jau nebeturi kantrybės, tada jos ir nupiešia veidą. Kodėl to visi šventieji tokie būdavo baisūs, tokie visi pavargę? Ir man atrodė, būti šventuoju, tai čia iš viso būti žmogum, kuriam hipofizį kažkas ištraukė ir viso, viskas, dingo gyvenimo spalvas, nu kas belieka. Būti šventuoju arba kažkokiu, tai va, nežinai. Ir, bet žiūrėkim, bet Evangelija ne apie tai kalba. Be abejo, kas mane pažįsta arba pažinojo, tuomet, kai aš dar nebuvau krikščionis, niekas negalėtų būti pasakęs, Ramūnas tai kaip šventas, tikrai šventas. Niekam nebūtų atėję, net tokios kaip pagundimo minties, tik tai nebent kabutėse. No, ar tas tai šventas tikrai visais šventumo parametrais. Bet čia daugiau iš ironijos ir sarkazmo būtų pasakyta. Bet štai, Kristus duoda naują tapatybę. Kai ateina žmogus pas jį, sudužęs, kaip iš skęstančio laivo ištrauktas žmogus, kaip katinėlis ištrauktas iš upės. Ateina, įsikimba į Kristų, ir Kristus sako, dabar tu esi šventasis. Ką reiškia šventasis? Reiškia, kad ypatingai paskirtas Dievui. Kad dabar tas žmogus, arba ta bendruomenė, ta šeima yra paskirta Dievui. Atskirta nuo šio pasaulio gyvenimo, mąstymo būdo. Nebemasto kaip šio pasaulio žmogus, kuris nepažįsta Dievo, nepažįsta Evangelijos, nepažįsta malonės. Ir tai yra žmogus, bendruomenė, kurie pasišventė gyventi šventai, siekti šventumo savo gyvenime. Tai reiškia, laikosi Dievo žodžio, nori gyventi pagal Dievo žodį. Štai kas yra naujoji tapatybė, šventumas. Dar daugiau žiūrėkit. Apaštalas Paulius kalba ne tik apie šitą tapatybę, bet kalba dar stipriau. Pati pradžia, Paulius ir Timotiejus, Jėzaus Kristaus, kas? Tarnai. Jeigu žiūrėtumėm graikišką tekstą, tai kalbama apie tai, kad tai yra vergai. Įdomus daiktas, Paulius ir Timotiejus filipiečiams prisistato, mes esam Jėzaus Kristaus vergai. Kas negerai su jais įvyko? Vėl grįžta kažkie vaizdai iš tų viduramžiškų paveikslų. Ko jis jam negerai su tiem žmonėm? Su jų savivertė? Gal reikia pas psichologą Paulių nueiti, pasikalbėti apie savivertę, pasikelti šiek tiek. Kas čia dabar negero įvyko? Aš manau, kad negero, kažkas labai gero įvyko jų. Jie pažino malonę. Jie pažino save ir pažino malonę, kurią davė Kristus. Prisiminkime palyginimą, kurį Jėzus kalba apie du sūnus. O turtingas tėvas, kuris turėjo du sūnus, jaunesnį ir vyresnį. Jaunesnis sūnus pasako, tėvai, tu man miręs, duok man savo palikimo dalį ir aš varau iš čia. Mane užkniso viskas. Ir tėvas, neįtikėtina, atiduoda savo palikimo dalį sūnui ir sūnus išvyksta į svetimą šalį ir gyvena palaidai. Viską ištaško, galiausiai, kai nelieka pinigų, nebeturi ką valgyti, jis eina kiaulių ganyti, kad žydams buvo didžiausias įžeidimas, nes žydai negalėdavo kiaulių valgyti ir prie jų prisiliesti, nes tai buvo nešvaru. Ir tada jisai būdamas taip išalkęs, taip nuskuręs, taip nudrožė savo gyvenimą, kad jisai nori valgyti kiaulių ėdalą, bet neleidžia jam ir to dalyko daryti. Ir staiga jam ateina kyla mintis, čia užrašyta Luko Evangelijos 15 skyrius 17, jis sako taip, tada susiprotėjęs jis tarė, kiek mano tėvas samdinių apšiai turi duonas, o aš čia mirštu iš bado. Jis suprato labai aišku dalyką, hei, iš principo aš nesu laisvas, aš esu vergas, aš esu tokioj būklėj, kad aš dirbdamas darbą negaunu kiaulių ėdalo. O mano tėvo tarnai, mano tėvo vergai gauna gerą maistą. Grįšiu pas tėvą ir pasakysiu, aš nebevertas būti tavo sūnus, bet prim mane būti samdiniu, būti vergu, būti tarnu, nes kiek aš prisimenu, tu su savo tarnais ir vergais elgiaisi kaip su sūnumis ir dukrom. Štai kas tai yra. Štai kodėl krikščionis vadina save Kristaus tarnais, Kristaus vergais, dėl to, kad jie pamatė, koks tai šeimininkas. Tai šeimininkas, kuriam mes norime būti tarnais, kuriam mes norime būti vergais. Ir jis savo vergus, jis savo tarnus
vadina sunumis. Kai grįžo tas sunus, tėvas išbėgo, pasitiko jį, apkabino ir sunus sako tą tekstą. Nusidėjau, priimk mane, tėvas nutildo ir sako, mano sunus grįžo. Uždėkit jam rūbą. Taigi, čia esminis dalykas, kad kai mes pažįstame Evangeliją žinę, kai mes suvokiam, kokia jinai yra, mes norime būti. Tai nėra įžeidimas mūsų orumui. Tai atvirkščiai, tai pagarba mūsų šeimininkui, mūsų atpirkėjai, mūsų Dievui. Mes norime būti jo vergai. Tai laisvanoriškas buvimas. Kita vertus, mes galim pamatyti, kaip šio pasaulio kunigaikštis tvarkosi su savo tarnais ir kaip dangiškasis tėvas rūpinasi savo tarnais. Vieno kunigaikščio, šio pasaulio kunigaikščio velnio, tarnai geidžia prikimšti savo maistą kiaulių ėdalu ir to negauna. Dievo tarnai vadinami sunumis ir primami į namus. Taigi malonė duoda mums naują tapatybę. Jis paima iš mūsų senąją tapatybę ir duoda mums naują tapatybę. Aš priimtas, aš Dievo vaikas, aš esu su Kristumi. Ne už savo pasiekimus, bet už jo, už tai, ką jis padarė. Ir čia mums labai svarbu, kad mes suvoktumėm, pažintumėm tą gylį, tą gelmę ir taip toliau. Ir kiek mes to laiko turim, dar kažkiek laiko turim, nu ir ką pasakyti nemažai turiu. Dar žiūrėkit, dvi istorijos iš švento rašto apie tą pažinimą, supratimą tos malonės yra. Mato Evangelijos 18 skyriui, mes neskaitysim tos istorijos, trumpai perpasakosi. Yra šeimininkas, kuris labai turtingas, ir tarnas, kuris tvarkėsi su šeimininko turtu. Ir vienas buvo skolingas 10 tūkstančių talentų, belenkiek pinigų, ten, nu, vadinkim, keli milijonai eurų. Ir jisai juos ištaškė. Šeimininkas pasikviečia, sako, dabar gražink man tos pinigus. Šeimininkas sako, tarnas sako, va, Europos Sąjungos projektas buvo, įsisavinom lėšas, bet biški čia ne... Bet nieko neliko, neturim. Bet aš toj, sako, vat, susitvarkysiu, vat, įsidarbinsiu, einu dabar nuo pirmadienio į darbo biržą, įstoju kažkokią įmonę, pradedu dirbti ir gražinsiu to visus pinigus, tikrai. Šeimininkas sako, aš pasigailėsiu tavęs. Eik, paleidžiu, nes sako, reikia parduoti tave, visus tavo šeimos narius į vergystę, kad galima būtų gražinti bent dalį skolos, tu tiek neturi pinigų, tu neuždirbsi dirbdamas gamyklai, dirbdamas kažkur, tiek pinigų, tai neįmanoma. Naivu taip mąstyti. Tarnas, žinokit, tau atleidžia. Neparduoda tavo šeimos į vergystę, bet tau atleidžia, dovanoja. Jis išeina į gatvę, gatvė sutinka tą, kuriam jis buvo paskolinęs 5 eurų. Jis galvoja, va, kodėl visos mano problemos yra, kodėl, štai kodėl aš turėjau tų problemų. Dėl to, kad aš neišsireikalaudau tų 5 eurų už kiekvieno, kam skolinau. Jis pagrebė tą šmikinę raliuotą ir jisai, galvo, prismauksiu dabar jį už tai, kad jisai man negražino 5 eurų. Ir jisai iškvietė policiją, antstolius ir visą kitą, kad areštuotų jo turtą ir kad paimtų iš jo pinigus. Sužinojo šeimininko tarnai, kaip jis pasilgė. Ir tada įmetė į kalėjimą. Kalbam apie kokį dalyką. Jėzus kalba, žiūrėkit. Žmogus patyrė malonę, bet jos nesuprato ir elgėsi taip, tarytum malonė buvo natūrali jo gyvenime. Tarytum malonė yra, nu, vat kažkaip dėl jo kažko gražumo, dėl jo kažko ypatingumo. Bet ne dėl to, kad malonė yra šeimininko savybė ir malonė turi perkeisti tave, bet jo neperkeitė. Yra kita istorija, kitoje evangelijoje, Luko evangelijoje, 7 skyriui kalbama apie vieną fariziejų, kuris Jėzų pasikvietė į pas save vakarienės, pavalgyti, pasisvečiuoti. Fariziejus Simonas. Ir kai jie vakarieniauja, valgo ten kažką, nežinau, kebabą, kažką kito kažkaip patinka, nežinau, kas jums patinka, sakykit, meksikietišką maistą. Mūsų šeima, kai kuriems žmonėms patinka meksikietiškas maistas. Meksikietišką maistą jie valgo ir staiga į namus įeina moteris, kuri žinoma mieste nusidėlė. Ir aišku, fariziejui šiurpasima galvoja, dabar jis jau pagalvos, kad čia tipo pas mane atėjo. Bet ačiū Dievui ne prie manęs, bet prie Jėzaus. Ir Jėzus leidžia, kad ta moteris raudotų, verktų,
ašaromis plautų viešpačiui kojas ir plaukai šluostytų. Kaip tai supras, neaišku. Ir jis samprotauja savo širdį ir sako, o brač, jeigu viešpats, jeigu jis pranašas iš tikrųjų, jeigu jis tikras iš Dievos, jeigu tas mokytas, jis susivoktų, kad šita moteriškė yra, jos elgesys, jos apranga, jos būdas, kaip jis elgesi, jis suprastų, kad šiandien paleistuvė, kad jis negali net liestis prie jos. Bet Kristus paklausė, sako, tau turiu kažką pasakyti, sako, skolininkas turėjo du skolininkus, vienas buvo skolingas 500 denarų, o kitas 50, jiem neturi iš ko atiduoti, jis dovanoja abiem, kuris jį labiau mylės. Simonas sako, tas, kuriam daugiau dovanota. Jie sako, taip ir yra, ta moteris suprato ir suvokė, kad jai daugiau dovanota. Ir štai jos reakcija. Malonė keičia jos gyvenimą. Malonė atveda ją prie atgailos, prie tikro esminio pokyčio. Neįvertinta malonė mus palieka tokiais korektiškais, savim pasitikinčiais, tokiam socialiniam atstume su Kristumi, su Dievu, su jo bažnyčia. Bet tik priimta malonė, suvokiant jos didelę kainą, jinai perkeičia. Simonai sako, aš sako, atėjau namus, tu man nedavei numazgoti vandens kojam nusiplauti, nes tuo metu visi plaudavo kojas, nes vaikštų atvariais sandalais, kad būtų švarios kojas, neprakaituotos, nedulkinos. Sako, jinai sako, plauna savo ašaromis mano kojas. Brangiai, žiūrėkim, čia mes pamatome du žmonės. Vienas supranta malonę, mato jos vertę, kitas nemato. Jūs sakysit, nu taip, jį paleistuvė ir turėjo daugiau būti atleista. Nepagavai kampo visai. Ne apie tai kinas eina. Jeigu suvoktum, koks tu baisus nusidėlis, tu fariziejau, Simonai, tu nesakytum šitaip. Nes mes esam baisesni už visas paleistuvės. Savo širdy, savo gelmėj, ten, kur nieks nemato, ten, kur tik tu vienas matai, o Dievas dar geriau mato. Ir kai viešpats atėjo, sako, tau atleistos tavo nuodėmės. Mus turėtų paversti tomis paleistuvėmis. Atgailos akimirką. Sakom, viešpatie Jėzau, aš plausiu tau kojas. Viešpatie Jėzau, viskas mano gyvenimas yra tavo gyvenimas. Aš pavedu savo gyvenimą, nes aš neturiu nieko daugiau. Tai, kas yra vertingiausia mano gyvenime, esi tu. Trečias dalykas, malonė kyla iš Dievo. Žiūrėkime, antroji eilutė sako, malonė jums yra ramybė nuo mūsų Dievo, Tėvo ir viešpaties Jėzaus Kristaus. Čia labai svarbus dalykas, žiūrėkit, kad malonė nepriklauso nuo mūsų pačių pasiekimų, ne nuo mūsų dvasinio pasirodymo, ne nuo mūsų kažkokios tai savijautos, bet priklauso nuo Dievo, iš Jo. Nes jeigu mes galvojam, kad viskas priklauso nuo mūsų pačių, tuomet mes visą laiką esam blaškomi tam tikrų ekstremų. Kai mums seksis, mes pasipūsim ir mes didžiuosimės, mes būsim tokie kaip bipolinį efektinį sutrikimą turintys žmonės. Kai jiems labai gerai viskas, kai nepilnatis, tai tada jie būna energingi, daro viską taip toliau, entuziastingi, taip toliau, smerkia, niekina, moko visus, drąsina, biškis spardo užpagalius, didžiuojasi savim, pasako liūdimus, aš, man kaip buvo, aš. Ir paskui, kaip sakyt, mėnulis keičiasi. Ir tada ateina biški priešpilnis, ir žmogui ateina depresijos laikotarpis ir pradeda pamatyti save, koks jis iš tikrųjų tas geras, visus gelbstintis, visiems mokantis, visiems priekaištaujantis žmogus yra. Ir tas neriai krūmus, lenda po pernykščiais lapais, slepiasi, negali pažiūrėti kitiems į akis, net jis negali ateiti į bendruomenę net. Jis negali žiūrėti su kitais, nes pamato savo blogybę. Ir pamato, koks jisai beviltiškas, nori pralysti skadžiai žemę. Bet išbūna, ištveria, išsimiega, išgeria kavos, išsikalba, išsiapkalba kitus ir praina žiūrėk kažkoks laikas ir vėl tada ateina pakilėjimas. Ir čia tos pačios sugedusios monetos dvi pusės. Niekas nepakeista. Tai yra ta pati sugedusi senai atmušta moneta. Herbas ir pinigas. Ir niekas kita. Per didelis pasitikėjimas savim, kitų niekinimas, arba visiškas savęs niekinimas ir nebepasitikėjimas.
ir tokios amplitudės, sviravimai gyvenime. Jokio pastovumo, jokio vaisiaus, jokio pasitikėjimo tokių žmogum negali būti. Bendruomenė tokia yra besiblaškanti, nepatikima, nes nežinai, kokia nuotaika bus, nežinai, kokia fazė bus. Turi pažiūrėti į mėnulio kalendorių, kad suprastum, kaip ten tam žmogui sekasi. Aš visiškai su mėnuliu juokauju, jūs taip rimtai žiūrit, kažkas žiūri, užsirašo, kad reikia pažiūrėti į mėnulio kalendorių. Ne, čia taip juokauju, čia šiek tiek toks kaip ir subtilus juokas, bet per daug subtilus buvo. Jeigu aš esu centre, jeigu aš esu tame išgelbimo proceso svarbiausias veikėjas, šakės mums, vargas mums. Ir bet Evangelija mums sako, ne, malonė ateina iš Dievo. Malonė ateina iš Jėzaus Kristaus. Malonė nėra iš mūsų pačių. Malonė ateina iš Jo. Jeigu pažiūrėtumėt Raudų knygos 3 skyrius 22 eilutė sako, žydų tauta nusigrėžė nuo Dievo. Žydų tauta sulaukė atlygio už savo daugkartinius nusigrėžimus nuo Dievo, neklausimą, prieštaravimą pranašams, blogą, baisiai blogą elgesį, blogiau negu pagonis elgesį Dievo tautos žmonės. Bet visam tam sugrįvime, visam tam grįvėsiu ir ugnies, pelenų ir skausmo pasaulį, nuskamba tokia eilutė. Bet mano malonė, bet jo malonė nepranyko, jo gailestingumas nepasibaigė. Dievo malonė visiems, visais laikais. Ne nuo mūsų, ne dėl mūsų pasiekimų, bet dėl Kristaus darbo, dėl to, kad jisai sumokėjo visą kainą. Mes visą laiką turim galimybę restartuoti, visą laiką turim galimybę atsigręžti. Visą laiką yra šansas atgailai. Ir to niekada negalim nubraukti nei vieno žmogaus, kurį sutinkam savo gyvenime. Gatvėj, kurį matom didžiausią nusidėlį, neskubėkim taip kalbėti. Matykim didžiausią teisųjį, Jėzų Kristų, kuris mirė už tos nusidėlius. Lygiai taip pat bažnyčiai. Visą laiką turim būti pilni malonės, kad brolis, sesuo, klausydami Evangelijos žodžio, suklus, sudrebės, atgailaus ir bus perkeisti. Taigi, malonės šaltinis mus gydo, išvaduoja iš mūsų, perkeičia mus, transformuoja ir taip toliau. Ketvirtas dalykas. Būtinai malonė duos vaisius. Jeigu mes priimam malonę, malonės vaisiai bus mūsų gyvenime. Ir čia galime įsivertinti save ir savo bendruomenę, bažnyčią galime, savo šeimą. Tai pirmas dalykas – malonė, žiūrėkime, antra eilutė – malonė ir ramybė. Taigi malonė atneša ramybę. Jeigu mes turim ramybę, mes pažino malonę. Ir dabar, žiūrėkime, mes kalbam dabar apie tokią, ne apie tą šio pasaulio ramybę, apie tą gudraujančią tokią ramybę, pseudo ramybę, netikrą ramybę. Kai, žinot, kai mes represuojam savo blogus jausmus, sakom, negalvok, ne, tu geras. Kodėl tu čia dabar, aš geras, ašgi nepadariau nieko blogo, aš padariau gerai. Toks užkalbinėjimas, daug kalbėjo, daug melstis, krikščionis, daug meldžiasi, daug šneka, kad užsimirštų tas toksai, išstumtumėm, sakytų psichologai, savo blogą jausmą, išstumtumėm savo sąžinės priekaištą, daug užkalbėdami. Užkalbam, užsimeldžiam ir viso nebėra tarytum. Toks neigimas savotiškas. Ir krikščionybė ne apie tai kalba. Tai nėra meditavimas, kai mes medituojam tiek, kad kol ten sąmonė tušia keurą pasilieka ir mes keurį patys pasiliekam ir tada nebe malonė, bet išsiekimas, ne ramybė, bet išsiekimas ateina į mūsų. Ne. Tai ramybė, kuri atneša sąžinės nuraminimą. Kai mes jaučiam, žinom, esam užtikrinti, kad mes išpažinom savo nuodėmes. Mes nesislėpiam nuo Dievo. Bet mes turim tikrą užtarėją, gailestingą Dievą. Malonėmis apdovanojant į Jėzų Kristų, kuris atleidžia mums dėl savo aukos. Ir jis nuvalo ir nuramina mūsų sąžinę. Ir mes įgyjam ramybę su Dievu. Mums ženkliai ir lengviau atturėti ramybę su artimu, su žmonėm. Tai ne iš išorės į vidų spaudžiama ramybė. Tai atvirkščiai, kad ramybė, kuri pirmiausia eina į širdį ir paskui pradeda reikštis aplinkoj. Tiesiog iš vidaus pradeda plūstinai.
aš atradau taiką, susitaikymą su Dievu, viskas, aš dabar gerai jaučiuosi, aš nebebijau žmonių. Man lengva atsiprašyti sutuoktinio, man lengviau būti nuolankiu žmogum darbe ir taip toliau ir panašiai. Tai pirmas dalykas - ramybė. Jeigu mes ją turim, tai ženklas, kad mes gyvenam malonės gyvenim, kad malonė yra mūsų, mes ją pažinom tą malonę. Antras dalykas, ši trečioji lūtė sako, aš dėkoju savo Dievui, kada tik jūs prisimenu. Dėkingumas. Ramybė, dėkingumas, antras dalykas, kas rodo kaip ženklą, kad mes pažinom Dievo malonę. Mes dėkojam, mes pilni dėkingumo. Jeigu mes patys užsitarnaujam, tai mes niekad nebūsim dėkingi. Mes atvirkščiai visą būsim pretenzingi, kad kiti mažai dėkingi mums yra. Tas visai neįvertinimo jausmas rodo, kad mes nepažinom malonės. Visai toks pretenzija. Nu tai visai mažai vaikai nepaskambina per gimtadienį gi. Tu dovanų gauni, bet to dėmesio žinai. Visgi. Ir tas toks priekaištas, pastovus nepasitenkinimas. Ką jis rodo, kad mes nesam dėkingi už tai, kad Dievas padarė, jis tiek dovanojo. Ir tai netikėtas dalykas, ne tik už save. Mes turim būti dėkingi. Paulius rodo pavyzdį, kad jis dėkingas už filipiečius. Dėkingumas ateina kaip tam tikras gyvenimo būdas. Aš dėkoju tau Dievui už tai, ką padarei man, ką padarei tiem žmonėms, ką padarei antenai gyvenantiem žmonėms. Aš dėkoju tau Viešpatie už tavo malonę. Jis yra tokia didelė. Mes prisertinam prie vandenyno ir sakai, čia mano vandenynas. Nu, kad jau užteks visiems. Jis didelis jis yra. Ne, čia mano vandenynas. Nu, išgerk jį, jeigu taip jau tau. Užteks visiems ir tu sakai, Dieve, dėkoju tau. O, kiti gali grožėtis, kiti gali džiaugtis. Wow, ačiū tau, Dieve. Dėkingumas. Ir trečias dalykas. Džiaugsmas. Ketvirta eilutė. Visada kiekvienoje maldoje su džiaugsmu jūs visus prisimenu už jūs visus besimelsdamas. Tai džiaugsmas. Dar vienas dalykas. Evangelija atneša džiaugsmą. Jeigu tavo veidas yra kaip tų šventųjų iš viduramžių, nu, gali būti, kad tu nepažinai malonės. Jeigu tu niekad iš širdies nesidžiaugi, tiesiog kaip vaikas, nes netryškai tuo fontanu, wow, ką Dievas padarė dėl manęs. Tu nepažinai malonės. Nepažinai to dalyko, kiek tau daug dovanota, kiek tau daug atleista, kiek tu daug turi Kristuje. Sakai, jo, Kristuje, taip, dovanota, taip, bet žinai, atlyginimas, tai ką, žinai, minimumas, tai nekyla taip greitai, kaip kainos. Okay. Tarkim, sakai, malonė, tai jo, malonė turiu, čia viskas tvarkojom, su malonė tai turiu, va, kišeniai laikau kairės kelnių kišeniai, va, laikau, viskas fainai, viskas ten, aš suprantu, viskas tvarkoju, bet va, gyvenimas koks sunkus. Jeigu tu suprastum, kas yra toji malonė, tu plyštum į tūkstančius dalių iš džiaugsmo. Džiaugsmas yra ženklas, kad malonė pažinai. Ką daryt, jeigu mes jaučiam, kad mes stokojam šito dalyko? Žiūrėjau, jau ilgai kalbu, man jau reikia paikti. Ką daryt, jeigu mes jaučiam, kad mes stokojam šitų vaisių? Ir žiūrėkit, mes taip darom, mes taip gyvenam, ir tada mes tarnaujam Dievui, bet tas tarnavimas būna tokios rūkščios uogos. Mes padedam ant stalo, žmonės negali valgyti jų, tokie piragai, kai būna kieti tokie, kad išlaužia ne tik, kad protezus sulaužo, bet ir dantis išlupa visus. Niekas negali valgyti, nukrenta ant žemės, parketą sulaužo. Ir galvojam, ko čia dabar, ko tu čia nevalgai, ką tu čia negerai, ką daviau. Nu, kad čia negalima valgyti, čia nevaisius, čia nemalonu, čia yra nubaisu, tu čia užmuši visus su tokiu savo, tokiais. Lygiai tokia vat yra tarnystė, kuri kyla ne iš malonės. Inkartin pretenzija. Tai rūkščios uogos. Tai Abelio kopūstė, Kaino kopūstė, kuriuos jis atnešė, rauginti dar svarbiausia. Dievui ir galvoja, Dievui patiks. Nepatiko. Ir Viešpats sako, įsižiūrėkė malonę, įsižiūrėkė Evangeliją. Skaitykė Evangeliją. Prašyk, kad Viešpats, tiesiog maldoj paprašyk, kai skaitai šventą raštą, sakyk, Viešpatie Jėzau, Dieve, atverk man savo žodį, kad pažinčiau, atverk man akis, kad aš suprasčiau. Ir tu patikėk manim, tu patirsi tai, ko tu nesi patyręs niekada gyvenime. Mažiausios rašto vietos,
tau prakalbs taip, kaip tu niekad nesi supratęs Dievo. Tavo gyvenimas, ten, kur tu gyveni, gal sakai skylė, gal kažkai nelaimė, gal kažkoks neišsipildymas, nušvis pačiom gražiausiam spalvom. Nes jo buvimas pripildys tavo gyvenimą ir širdį. Dar keletą žodžių norėčiau, keletą minučių, 2-3 minutės norėčiau skirti, jeigu man pavyks. Kalbėti apie bažnyčią šiek tiek, gerai. Žiūrėkit, Paulius rašo, čia plaukit, man turėtų, opa. Paulius rašo, taip sako, Paulius ir Timotiejus Jėzaus Kristaus tarnai visiems šventiesiems Kristo Jėzą gyvenantiems Filipose, kartu su viskupais ir diakonais. Taigi žiūrėkim, pirmas dalykas, kad Paulius į bažnyčią kreipiasi kaip šventieji ir jisai išskiria dar viskupus ir diakonus. Čia labai svarbus dalykas, toks trumpas diskursas, bet manau jisai svarbus mūsų kontekste, mūsų gyvenime bažnyčios dėl kelių dalykų. Tai pirmas momentas, kad jisai visus žmonės vadina šventaisiais. Nepaisant nuo jų patirčių, nuo jų padarytų darbų, jeigu jie yra Jėzuje Kristuje, jeigu jie priėmė tikėjimą, jeigu jie atgailavo ir priėmė Kristų, jie pasikrikštėjo ir apsisprendė sekti paskui jį, jie yra šventieji. Per Jėzų Kristų pašventinti, ne savo pastangom kažką pasiekė ten 9 lygį šventumo ir gavė 3 atskirimą. Ne, jie patikėję Kristumi yra pašventinti jo šventų darbų. Ir čia labai svarbus aspektas. Mes esam šventieji. Mes nebūsim šventieji, jeigu 10 kartų per dieną melsimės ir 5 kartus per metus perskaitysim Bibliją. Ne, jeigu mes patikėjame Kristų ir sakom, aš noriu sekti paskui tave, Jėzau, tu esi šventasis. Geras arba blogas, čia kitas klausimas, bet jau esi šventasis. Kitas momentas, sako, viskupai su viskupais ir diakonais. Skamba labai mistiškai. Dabar iškart mes galvojame, didelės kepurės, ten su lazdom, senyvi žmonės, viskupai kažkokie vaikšto ir panašiai. Viskupas tai prižiūrėtojas. Ar kitai žodis, ar kitur sinonimiškai naudojamas žodis vyresnieji arba presbiteriai, presbiuteros graikiškas žodis. Ir čia žiūrėkim, tie viskupai, jie būdavo, dažniausiai tai taip suprantamas dalykas, kad tie žmonės, kurie mokė Dievo žodžio. Viskupas prižiūrėtojas. Dievo žodžio mokytojas. Ir sako, mes rašom visiems šventiesiems, išskiria tuos, kurie moko žodžio, ir taip pat kalba apie diakonus. Tai žiūrėkim, viskupai, jų pirminė užduotis yra skelbti Dievo žodį. Kai kurie viskupai būdavo labiau apdovanoti, arba bendruomenės struktūra būdavo tokia, kad jie būdavo ir lyderiai tuo pat metu, vadovai, kurie vadovaudavo, rūpindavosi kitais. Bet esminis dalykas, kad vyskupo užduotis, to prižiūrėtojo, vyresniojo užduotis yra mokyti Dievo žodžio. Dabar diakonai, mes iki galo nežinom, ką reiškia diakonas. Geriausia gal būtų suprast tokį dalyką, kad yra tarnautojas. Nes mes žinom apie 7 diakonus, kurie apaštalų darbų knygoje buvo paskirti, bet ne visai, kad matom, kad jie darydavo tokį pat darbą, kaip anie 7, dėl to mes nežinom, sakom, gal geriausiai tai būtų vadinti tarnautojai. Taigi Paulius rašo laišką su Timotiejumi visai bažnyčiai, išskiria žodžio pamokslininkus ir lygiai taip pat tuos visus tarnautojus, kurie tarnauja bažnyčiai. Įdomus dalykas, nesako, kad yra bažnyčia ir virš jų yra viskupai ir diakonai. Nesako, bažnyčia su viskupais ir diakonais. Tarnautojai nėra virš bažnyčios. Nėra hierarchinės tokios struktūros bažnyčių, neturi būti jos. Luomo tam tikro. Pirmiausia, žodžio tarnas, bet koks tarnautojas bažnyčiai, jis yra narys bažnyčios. Jis brolis ir sesuo, nieko neišsiskiria. Jis turi dovaną, galbūt įvardinimą, tarnauti tam tikrų būdų, mokyti Dievo žodžio, patarnauti kituose dalykuose ir taip toliau. Tarnautojas nėra aukštesnis, didesnis, pranašesnis, galingesnis ir galintis kitiems vadovauti ir kalbėti iš aukšto. Kodėl tai svarbu? Keli aspektai. Pirmas dalykas, mes gyvenam kultūroje, visuomenėje, kur mums reikalingi tarpininkai. Seno testamento metu taip ir būdavo. Žmonės ateina, jiems ateina kažkoks kunigas, tarpininkas, kurį Dievas ir paskyrė, kad juos sutaikintų su Dievu, už juos melstusi, už juos kalbėtų ir sakytų, tau atleista, eik daryk taip ir taip. Bet Naujo testamento metu įvyksta toks dalykas, kad Jėzus Kristus yra tas tarpininkas. Jis ne tik kunigas, kuris meldžiasi už mus,
meldėsi ir meldžiasi už mus, bet lygiai taip pat jisai yra auka, kurią jis atnešė kaip save patį ant aukuro. Jis ne tik kunigas, bet ir auka, kurią paukojo Dievui už mus. Stiprus dalykas. Ir dabar jis išlieka vienintelis tarpininkas. Mums jau nebereikia tarpininkų, broliai sesės. Jūs neturite ateit pas mane sakyti, aš noriu pasimels, Ramūnai. Pasimels, nes tave Dievas girdi. Arba geriau biškai girdi. Tu turi tiesioginį ryšį su prezidentu, ne, su Dangaus karalystė. Ne, nėra taip. Viskas, mes turim tiesioginį ryšį su Dievu per Jėzų Kristų. Mūsų kultūroje, Lietuvoje, įprasta manyti, kad yra tam tikras sluoksnis, tam tikras luomas žmonių, kunigai, pastoriai, kurie tarytum kitam statusė yra. Bet tai nėra Naujo Testamento mokymas. Tai ne Naujo Testamento mokymas. Naujas Testamentas moko, kad mes esam visi šventieji. Kai kurie iš mūsų esam vyresnieji, kai kurie esam tarnautojai, bet visi esam broliai seserys. Kiekvienas turim prieimą prie Dievo, per Jėzų Kristų mūsų viešpatį. Ir taip turim mąstyti, taip turim daryti. Dievas nori, kad visa bendruomenė bendrautų su Jo, kalbėtų su Jo ir būtų kaip kunigų bendruomenė. Kad jinai tarnautų tiems, kurie dar nepažįsta ir būtų tam tikra prasme tarpininkais tiems, kurie dar nepažįsta Kristus, kad jiems papasakotų apie jį. Taigi pastorius ar tarnautojas nėra supermenas, viską žinantis, galintis ir taip toliau. Ir dar svarbus dalykas dėl to, kad mes turim tarybos rinkimus. Ja, mes po 2-3 savaičių rinksim tarybą ir žiūrėkim, bažnyčių taryba nereikalinga reprezentacija ir garbiai, statusai. Mes kartais gal taip gundami mąstyti, tai nėra atlygis būti tarybos nariu, atlygis už gyvenimo nuopelnus. Ne, tai ne statusas, ne kažkoks dalykas, savaime dėl savęs kažkaip veikiantis, bet skirtas tarnystei. Kad galėtumėm efektyviau tarnauti ir geriau darbuotis bažnyčiai. Mes gal kartais galvojam, nu gerai, okei, okay, aš pats nenoriu čia būti, tai eikit jūs tarnaukit. Aš taip žiūrėsiu, taip eki primetęs, kad jūs ten žinai, pakritikuosiu, būsiu konstruktyvi opozicija. Apie ką čia kalbam? Ne, taip neturi būti. Neturi būti. Mes neturim jaustis ir taip, manęs neišrinko. Arba manęs net nepasiūlė, ne tai, kad neišrinko, net nepasiūlė niekas. Ir aš jaučiuosi kaip į Seimo kandidatavęs politikas ir taip ir neišrinktas. Su kartėliu, toksai, su gumulu gerkliai kalbantis ir galvojantis, ne, nieko čia gero, visi sprendimai blogi. Ir taip toliau. Tai neteisingas požiūris, nebiblinis požiūris, nebrandus požiūris. Jeigu mes kartais taip mastom, priimkim taip, kaip mūsų nebranda. Kristus priima bendruomenį, Kristus priima kiekvieną tikintį, kiekvienas jo sūnus, kiekviena jo dukra yra pašaukta būti jo tarnais. Tai mūsų tapatybės, mūsų pašaukimo klausimas, tai mūsų gyvenimo būdas, mūsų gyvenimo stilius, mūsų likimas, tai mūsų filosofija, tai tos Kristuje atnaujintos asmenybės pati šerdis, kad mes esam jo tarnai nepriklausomai. Turiu vardą ar neturiu vardą, esu taryboj. Ar nesu tarybui. Mane kreipėsi diakone, vyskupė, norėčiau, kad vyskupė, dar norėčiau, kad ekscelencija pasakytų, man tas labai patinka, tas žodis ekscelencija. Nežinau, ką reiškia, bet man labai gražiai skamba. Tai tušia, tai netinka. Mes esam pašaukti būti Kristaus kūno nariai, mes esam pašaukti tarnauti vienas kitam, mes esam pašaukti dalintis tuo pažinimu ir gerovėmis, kuris Dievas mums suteikė. Gerybėmis, kuris mums Dievas suteikė. Ar sutinkat su manim? Per jautriai kažkur pataikiau. Nu, gerai, citatą vieną duosiu, kad nuimtų emocinę įtampą. Francis Folks, gal taip reikėtų tarti pavardę, sako, tikintieji gyvena ir juda Dievo valios, jo malonės ir buvimo orbitoje. Taigi mes pašaukti būti Dievo valioje, būti prisipildyti Dievo malonę. Dievo buvime, tame, kad jisai yra, kad mes jaučiam jo buvimą, mes išgyvenam, suprantam jo mintį ir buvimą šalia mūsų. Per tikėjimą mūsų gyvenimas yra sujungtas su juo ir mes jau nebegalime gyventi ne jame. Pasimelskim. Dangiškasis Tėve, mes dėkojam už tavo malonę. Dėkojam už tai, kad tu atveri
mums savo žodį, savo valią. Mes iš ties norim pažinti malonę. Malonę, pažinti tavo malonę, kurie prikšta Jėzui Kristui. Ir meldžiam Dievę, kad mums atvertum akis. Naujai tikintiems, senai tikintiems, kad atvertum ir atnaujintum tą žinią, kokia yra nuostabi tavo malonė, kurią tu mus šauki. Kaip jin daro, kokį pokytį daro mūsų gyvenime. Ir te prisipildysime viešpatė kiekvienas iš mūsų ramybė, džiugsmu, dėkingumu už tai, kas, koks esi tu viešpatė. Ir te darysime tai, ką mes esam pašaukti daryti. Kaip tavo sūnus ir dukros, kaip tavo kūno nariai. To prašom per Kristų. Veik kiekvieno mūsų širdį ir gyvenime. Visi sakome, amen.